Labas vakaras, brangus krepšinio aistruoliai ir sveiki atvykę į komandą į praėjusiame Lietuvos krepšinio lygos rungtynes įveikė Ignas Vaitkus. Jo, reidas iki galo ir čia du taškai atrodo su Eimanto Stankevičiaus pražanga, nes Vaitkus aukštesnis varžovas. Ir Martynas Varnas iš kampo, trys taškai praktiškai su Tačios iš pokrepšio. Pataikyti nepavyksta Rokui Gustiu, čia Patrikas Milleris smaginasi dabar jau. Utenos ekipos po 4 tritaškius pataikė Gecevičius. O čia Donatas Sabeckis, puikus jo reidas ir lingas ekipui vidurio polėjas. Artimiausių metų prisijungs prie ekipos. Čia Elmaras kabina, kamuolį Giedrius Staniulis greitai. Traumas Paulius Danusevičius praleidęs dviejas pastarąsias rungtynes. Rokas Gustys dar du jo taškoti kamuolį. Galiausiai su jo šiauliečiai ir čia Paulius Danusevičius. Puikiai. Šiaulių ekipa, metimas netaiklus, Lekūnas greitas, jo šuvis iš toli ir dar trys taškai, kurios pelno Tomas Lekūnas. Čia techninė pražanga. Taip, Tomas Lekūnas dabar turi palikti rungtynes. Varžovų krepšių, Ignas Vaitkus perima kamuolį, Rokas Gustys, čia du jo taškai iš pokrepšio. Greit laidų fiksavo. O čia klaida, kurios statistikoje nematyti Sevičius. Gerai, ten išvedė metimui Sabeckis Jonathaną Elmarą. Elmarų atakai Martynas Varnas per Gintautą Matulį ir lygų. Čia iš trijų taškų zonos būtent tas geras pataikymas iš toli dabar ir leidžia išsilaikyti šioje. Jis gynyboje dabar be pražangos negali sustabdyti Norbertą. Juve turi progą padidinti atotrakį, tą ir padaro Martynas Gecevičius. Dar išsaugojo kamuolį savo ekipui, Elmaras laiku nepataiko ir baigėsi čia rungtynės Šiaulių arenoje. 94-98, labai gerą atkaklę kovą pademonstravo čia šį vakarą.